Ja. Nuo pirmųjų minučių tokio žmogaus nebuvo, o čia Tomas Balčiūnas. Na, ne kartą. Kartojau ir kartuosiu šiandieną panašu, kad su karšta bulve žaidžia Šilutės komanda. Svečiams iš Kauno rajono. Gerai, darbuojasi Andrius Gaidys, perimtas kamuolys į priekį Tomas Balčiūnas. Kraun. Buvo ties priverstinio, ties priverstinio sprendimo. Aikštės šeimininkai čia ir vėl dvi sekundės, štai taip, apgauna visą. Metimas pasiekęs tikslą šios dienos rungtynėse Šilutės komandai. Atletų komanda pirmajame ketvirtyje buvo išmetusi vos du tolimus metimus, per antrąjį ketvirtį sugebėjo. Taip, užtikrintai kaip rungtyniauja po visoje šioje serijoje. Anužis iš toli, netikslus jo metimas, dar viena proga, čia randa Valdą Vasilių. Toliau. Kamuolys sukasi ir du taškai. Tomas Balčiūnas su pražanga. Reikėjo savo komandą dabar atakai. 40 sekundžių iki antrojo ketvirčio pabaigos. Balčiūnas iš vidutinio nuotolio. Na. Ir gražins jau kamuolį į aikštę Deividas Anužis. 14 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Balčiūnas kiek sudvėjojo. Tapo daugiausiai kamuolių atkovojusi krepšininkų šios dienos rungtynėse. Gimša. Nu, uždarytas čia. Kieto. Pakeitė Karolį Babkauską. Gaus laiko pailsėjimui. Karolis Babkauskas. Čia Tomas Balčiūnas. Niekur per nelyg neskuba. Pamatė, kad nesigauna iš pradžių. Čia dar du Balčiūno taškai. Spensė. Pakankamai neblogai. Kretingai. Deividas Anužis grįžo ant parketo Šilutės komandos sudėtyje. Jis dabar vadovauja komandos atakoms. Čia Balčiūnas iš vidutinio nuotolio. Dieninio rankas. Dieninis šiandien labai efektyvus. Balčiūnas laukia kontakto, sulaukia. Pataikyti nepavyksta, bet dar. Na, 11. Prie viso to dar ir 6 atkovoti kamuoliai. Lekavičius atgal, Dieninis. Atakuoti nesiryžo, bet ir Žilius rankos net nepakėlė. Balčiūnas atakuoti iš toli nenorėjo, bet Šilutė, Lekavičius atmeta kamuolį į kraštą, Dieninis 4 sekundės. Balčiūnas dar ir iš toli meta ir pataiko. Tomas Balčiūnas dabar triumfuoja ir būtent Tomą Balčiūną aš visai netrukus matau. Čia spaudimas ir vėl tą spaudimą gana nesudėtingai įveikia. Šilutė, du netokie lengvi kokie.